Didžioji dalis žmonių kreipiasi į gydytoją tik tuo met, kai liga būna paumėjusi. Stasys net 5 metus nesilankė pas gydytoją dėl sanarių skausmo, o dėl to tik pablogino situaciją. Skausmas atsirado sanariuose gana staigiai, kai aš pakeičiau, kaip gydytoja sako, gyvenimo būdą ir netapau toks aktyvus fiziškai. Ir momentaliai man laikė ten metų laiko, atsirado uždegimas, skausmas ir paskui tas skausmas taip pastiprėjo, kad aš jau kreipiausi pas daktarus pagalbos. Atsiradus pirmiems simptomams neturėtų kelt kokios tai panikos, tai kaip aš ir minėjau, kad tai gali skausmas kilti ir iš stuburo srities, atkeliauti kelio sąnarį, tačiau visgi kuomet kyla klausimų, geriau išspręsti tos klausimus, išsiaiškinti su gydytoju ir kreipus. Pirmiausia, reikėtų, kad kuomet kreipiamas į gydytoją, kad jis įvertintų tą klinikinę būseną, kad iš tikrųjų nustatyti, ar tai reikalingas papildomas, koks tai radiologinis tyrimas. Jeigu reikia kokio tai papildomo tyrimo, kliniškai įvertinus sąnario būklę, gydytojas natūralu paskiria. Sanarių skausmų diagnostika yra sudėtinga, kadangi šią patologiją gali sukelti labai daug priežasčių. Pirmiausiai daro rentgenologinį tyrimą, radiologinį, tą vieną iš radiologinių tyrimų, kuriuo galima daug ką nustatyti. Tai, sakykime, jis yra šiek tiek pigesnis, mažiau vėlgi gal ir pavojingas ir daug informacijos gydytojai suteikia apie tai. Po to, jeigu tarkim matom, gydytojas mato, kad yra tam tikrų minkštų audinių pokyčių, kad mums to tyrimo nepakanka, tuomet nuosekliai pereinama prie kito tyrimo. Dažniausiai tai būna jau magnetinio rezonanso tomografijos tyrimas, o pas mus Lietuvoje įsigalėjusi tokia nuostata, lyg tai ateina pacientas pas gydytoją ir reikalauja, prašau man padaryti kompiuterinę magnetinio rezonanso tomografiją. Ir taip spaudžia gydytojas, tiesiog, tai ką jūs nenorit man atlikti, čia toks brangus, geras tyrimas, taip toliau. Taip, iš tikrųjų šitie tyrimai vienas kitą papildo ir tą informaciją gydytojas gali nuosekliai surinkt, sakykime, tiesiog taip, kaip to reikalauja tyrimo algoritmas. Tai aš tą progą kreipiuosi į pacientus, kad pasitikėkit mūsų gydytojas, jie visi yra labai profesionalus ir tą nuoseklumą tyrimų turėtų turbūt atlikti taip, kaip yra parašyta visose vadovėliuose. Na ir kaip ir pacientui atliko, aš kaip supratau visus nuosekliai tyrimus. Turim rengeno vaizdus, mes jau, aišku, pakankamai nemažai informacijos. Jeigu taip rezumuojant, jie būdų yra sergantis, yra pakitimai artrotiniai abiejuose kelio sąnariuose. Tai natūralu, kad jums gali ir skaudėti, gali, ką jūs sakot, paburkti, tai tas paburkimas tai yra sąnario patinimas, sąnarys sureaguoja į krūvį, į kitus veiksnius, ir jis gali patinti, jis gali toks tapti jums, kaip sakot, laisvesnis ir tas pogirnele jutimas, tas gali būti. Tai tie, kad šiam periode, aš manau, kad jūs dar nesat chirurgų pacientas. Ir bet kuriuo atveju pradinės osteoartritos stadijas mes gydom nechirurgiškai. Taigi, aš surašysiu, vat gražiai jums visus dokumentus, bet su tam tikrom rekomendacijom. Bet kuriuo atveju gydymą pradėsim ne nuo chirurgijos, o nuo reabilitacijos. Šeimos daktarė, aš manau, paskirsiu jums priešuždegiminių vaistų. Tai gali būti įvairiom formom, tabletėm ar tepalais. Ir reabilitologai paskirs įvairių fizioterapinių procedūrų. Aš manau, kad tas duos efektą. O vėliau žiūrėsim. Niekas, aišku, nebdraustas. Gali būti taip, kad susitiksim po metų ar 5 ar po 10, gali reikti tos sąnarius protezuoti. Bet tai yra vėlyvųjų osteoartritų stadijų gydymas. Kol kas jūs ne chirurgų pacientas. Senstant, kolageno kiekis organizme mažėja. Todėl su amžiumi, dažnai patiriant ilgai trunkančias fizinės apkrovas, gali išryškėti sąnarių ir kaulų problemos. Taip vadinamos priešlaikinis sąnario kremzlės susidėvėjimas. Stasys skundžiasi ne tik kelių sanarių skausmais, jam sanarių skauda šiek tiek ir kitose kūno vietose. Kol bus nustatytas skausmų priežastis ir paskirtas gydymas, Stasiui specialistai rekomendavo gerti preparatą su kolagenais ir vitaminu C, kurį jis nedelsiant pradėjo vartoti. Kaip žinia, yra du tipai kolageno. Pirmas tipas kolageno tai yra tas kolagenas, kuris yra kaip karkasas, ir nuo kurio priklauso
tiek kaulų stiprumas, raiščių įvairių, sausgislių, taip pat sanarių. Tai yra ta medžiaga, nuo kurios priklauso, kiek tas kaulas stiprus, aišku, tai ir kiti faktoriai takoja, ir kalcio apykaita, ir vitamino D, sakykime, stygius arba pakankamas kiekis. Tačiau kolagenas yra ta struktūrinė dalis, kuri palaiko tą funkciją. Ir, pavyzdžiui, visas tas atsparumas traumams, patempimams, išnirimams labai priklauso nuo to, ar yra pilnai struktūra paremta pirmo tipo kolageno, reiškia, pakankamų kiekių. Antro tipo kolagenas yra daugiau kremzlės sudėtinė kaip dalis ir jinai palaiko tą kremzlės tamprumą, taip pat stiprumą kremzlės. Ir jisai jau yra iš plonų skaidulų susidedanti medžiaga. Ir jeigu jo trūkumas yra, tada atsiranda problemos su sanarių, reiškia, funkcijų atlikimu. Dar svarbu yra tai, kad tiek pirmo tipo, tiek antro tipo kolagenas yra žymiai geriau pasisavinamas ir jisai įsitraukia į bendrą metabolizmą, kada yra pakankamas vitamino C kiekis. Todėl preparatuose dažnai naudojamas vitaminas C kaip medžiaga, kuri palengvina, reiškia, to kolageno pasisavinimą. Sveikas gyvenimo būdas, mityba ir reguliarus fizinis aktyvumas turi teigiamą poveikį, tačiau negali kompensuoti atsiradusio kolageno trūkumo organizme, padidėjus jo poreikiui. Rekomenduojama pirmo ir antro tipo kolagenus vartoti papildomai, nes prieš 10 metų Kanadoje, Amerikoje ir Italijoje atlikti mediciniai tyrimai parodė, kad įvairiomis sanarių lygomis sergantys žmonės sugebėjo iš esmės patobulinti savo kasdieninę veiklą ir reikšmingai pagerinti gyvenimo kokybę, papildomai vartojant 90 dienų nedenatūruotą antro tipo kolageną. Tyrimo metu taip pat nustatyta, kad biologiškai aktyvus kolagenas dvigubai efektyvesnis už gliukozamino ir chondroitino derinius. Maisto papildas semiogemze – biologiškai aktyvus, natyvinis grinos formos, nedenatūruotas pirmo ir antro tipo kolagenų derinys su vitaminu C. Semiogemzė sudėtyje esantis kolagenas yra tokio pat pavidalo, kaip ir natūraliai randamas kolagenas sausgyslėse, raiščiuose, kauluose, raumenyse ir odoje. Organizmui gautų kolagenų nereikia papildomai apdoroti. Jie labai paprastai įsisavinami ir pristatomi ten, kur jų reikia. Maisto papildą semiogemzę rekomenduojame vartoti suaugusiems žmonėms, norintiems sanarius ilgai išlaikyti gyvybingus ir be rūpesčių džiaugtis aktyviu gyvenimo būdu. Fiziškai aktyviems žmonėms, dažnai patiriantiems ilgai trunkantį fizinį krūvį, žmonėms turintiems viršsvorio, dėl kurio stipriai apkraunami kelių, klubų bei stuburo sanariai. Taip pat sportininkams, kurių kūnas kiekvieną dieną intensyviai apkraunamas. Ir pagyvenusiems žmonėms, ar tiems, kurie jau turi judėjimo problemų. Turinties įgimtų problemų žmonėms, vyresniems vaikams ir augantiems jaunuoliams. Kolageno kiekio esančio vienoje semiogemzė kapsulėje visiškai pakanka pilnai aprūpinti sanarius visai dienai. Poveikis išryškėja po bazinio 2 mėnesių kurso.